Eugenijau, jau, bet kiek aš galiu, gerai, kad ačiū, kad pakvietė, kad aš ilgai būčiau, bet čia jau tik aukščiausias pasakys, kiek man dar į ką gyventi. Bet žmogus tarnus, kad jis galėtų jausti, kurti, džiaugtis ir mylėti, kad norėtų savo laimę daryti su kitais. Duok žmogui sparnus, kad jis galėtų skristi jam vienam aiškia kryptimi, taip aukštai, kaip jis pats panorės. Padėka Genutė Kravikienė, Kriaunų kaimo bendruomenės narė. Nuoširdžiai dėkojame, kad mums esi šviesių minčių, kilnių siekių šaltinis, kad visiems spinduliuoji gėrį, esi dvasinė trama tiek jaunam, tiek ir brandžiam. Nuoširdžiai dėkojame už 10 nepailstamų metų mums virta ir dalinta savo sukurto recepto skanioje košė, žinoma visos Lietuvos kampeliuose. Tegul ir toliau jūsų namai būna pilni skausos ir santarvės, laimės ir pakantumo, meilės, džiaugsmo ir vilties. Visi Kriaunų kaimo bendruomenės tarybos nariai. Gal daugelis jūsų čia esate vietiniai, aš tai taip, na, paskirtas buvau Kupiškio krašte, tai šiandien atrodo, kad grįžau iš kur iškeltas, prieš kiek laiko čia teko būt. Na ir iš Kriaunų vienas žmogus labai įsiskiria, aišku, irgi, na, yra dar keletas, bet ypatingai įsiskiria Genovaitė. Žiūriu taip, jeigu kokia nors šventė, nei vienos šventės neprisimenu be Genovaitės. Nei vienos šventės neprisimenu. Jeigu nelaimė kam skausmas, gedulas prie brangių mirusių irgi atgieda, Genovaitė visada būna. Neprisimenu, man atrodo, nei vienų mišių turbūt nepraleidus. Bažnyčioje ir gėda ne šiaip, kad sėdi, kur kampe pasislėpus, visur dalyvauja. Ir košė verda. Aišku, košės daug, košė sako tūkstantinė, čia man kažkas sako paskutinė ir taip toliau. Na, kad ta košė visi valgo, tai ten turbūt slapta meilės kažkokia receptūra, daug širdies savo įdeda turbūt ir visi labai valgomumas padidėja. Ir kai man kažkas leptelėjo, ai, nu tai va, sako, tūkstantinė košė čia, toninė čia kokia, tai jau daugiau nebus. Aš jum tikrai garantuoju, bus ir da ne viena, nes Genovaitėj, žiūrint jos amžiaus, prisukimas tikrai nesibaigs, nes jinai jauniem yra pavyzdys ir už kai katruos jaunas minės. Laimės tegau jau prie bus. Dalyvaukit bendraukit.